O dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir jūs eisit susijungti su savo pasąmone. 3, 2, 1. Visos mergaitės išsivalot, apsižiūrit savo erdvę, nusiemat filtrus, išsipurtot kanalą, trečią akį, išsiskaidot, kur atsidūrėt. Žemės. Aš irgi virš žemės, aš iškart kažkaip kviečiau mum apsaugą. Nu, tiesiog palaikymą. Gerai, mergaitės, apsauga. Šviesos būtybės, kosminės būtybės, prabudusios sielos, mūsų protėviai. Einam ieškoti informacijos, mergaitės, kokie vaizdeliai, kas šiandien gero, žiūrime tyrinį erdvėj, skaitom kokios juostos, kas su žmonija vyksta. Kokios programos, kaip matrica, vienu žodžiu, kokia dabar informacija lenda. 3, 2, 1. Aš rimtai kažkokį drakoną matau. Papačiojus taip labai dengia, kad mes neprieitume iki žemės sluoksnių. Matau kaip šmirinėja aplink, bet taip aš iš Europos maždaug pakilus. Pamačiau didžiulį sketerą su tokiu, žinai, kaip spyglių. Ir kad jis šmirinėja, taip aplink juda labai stipriai. Kaip saugotų, kaip savo teritoriją, jaučiu, kad jisai ten nenori, kad mes ateitume. Kaip ten lūžta kažkaip tokia, kaip atrodo, kaip ola ir jisai tenais kaip apstatęs. Su šitos teritorijos kažkaip čia susijęs su Europą, man eina. Ir mes ateinam laužyt kažkaip tos juolos. Plėštų turtų kažkaip tų at, brangenybė man toks eina. Einam plėšt viską, kas brangiausia jam. Ir jis labai juda, tiesiog pyksta labai. Aš stoviu viršai, žiūriu, ką jis daro tiesiog. Aha, ko jis į tą erdvę įsiveržė, dėl ko jis dabar čia pasirodo atėrinį erdvėj? Juk mes dabar net ne apie tą tematiką kalbėjom, ko jis čia dabar taip puola. Mesgi dabar neanalizuosim finansų, ten dar kažko, ko jis čia dabar taip susinervinęs. Ar jisai priklauso visom tom didelėm organizacijom, PSO, visokiom ir taip toliau? Čia man eina kažkaip daugiau su karališkais kažkokiais tai reikalais, bet irgi čia eina į tą vieną temą, į vieną bliūdą. A, čia eina su vaikais kažkas, tai jo. A, su vaikais, ane. Nu, čia jo energija kažkaip man irgi, kad nu, jo duona čia. Šitą temą, ką mes čia kalbėjom. Čia viskas, kaip pasakyčiau, kaip sako jo bliūdas, tai čia grinai kaip eina iš Europos, eina tas maistas visom prasmėm. Ir tas maistas kažkaip iškeliauja, kaip augintų tą maistą tiem karaliam. Ir eina keliaujama, tai iš šonas visur tiesiog išsiskirsto tie, vat, kas Europai priklauso, tie karališkos šeimos. Nes vidui kažkaip kaip bliūdas, o iš šonų va tokie naina, tokie kanalai. Kaip ten būtų kokia drakonų šeimina, žinai, kur pasiskirsto derlių, man toks eina vaizda. Aš tai matau pasitinais. Aš pasimatau 3 kiaušinius ir man tai tie 3 kiaušiniai tokia asociacija kaip į kažkokius 3 naujus agregorus. Kas dabar turėtų kažkaip ar tai
ar jie formuojasi ir turėtų taip kaip išsiristi ir aiškiai pasimatyti, ar vat, kažkas tai va tokio. Ir jisai jos ypatingai saugo tam susiformavimui, tam, kaip pasakyti, sako, rezultato tam išsirišimui, išsiritimui. Mhm. Aš tai kažkaip kiaušinį, bet matau, kad trys tie drakonai yra. Jo, bet tai kažkas ir ne finansai, ir ne religija, tai visai kažkas visai kitų, apie ką mes nepagalvojam. Mes iš tikrųjų kaip tikėjom, man visų pirma numetė kažkodėl Rusiją. Tai vat aš tos visus tos kalnus ir akmenis, vat ten lūštančius pamačiau tenais. Kažkaip tais man išlindo tokios kaip asociacija į tas pamatinės vertybės. Ir tas pamatinės, tai čia tas suformuotas, kurios yra suformuotos mums, kaip čia pasakytais, komunizmo laikais, kurios dabar yra laužomos ir kurios turi sulūžti. Čia ne tos, kur pamatinės, kurias mes, kaip čia pasakyti, per nunulinimus esam pamiršę. Čia yra tos naujai suformuotus, kurias daugybę metų jie formavo ir dabar jas patys jas laužo, rodo kaip blogi tam, kad iškišti tos visus naujus dalykus nepriimtinus. Mhm. Tos naujos pamokos dabar įvesti švietimą, tie visi judėjimai LGBT ir taip toliau, apie tai tu turi omeny, ar ne? Šeimos gal netgi dar plačiau, tiesiog kaip žmogaus kaip ir nebepriklausimą sistemai, bet tuo pačiu, kada žmogus yra vienas, yra daug lengviau paveikti įvairiais būdais. Taip, nes jis neturi tos, nebėra jo, kad nu, jis to kartu priklausai kokiai profsąjungai, kuri tave gina, ar tu esi vienas pats ir, pavyzdžiui, nori apsiginti. Iš kitos pusės jie labai palaiko tos tokius visokius, o tos ypatingai friki visokius iškrypelius. Nu, ne tai, kad gal būtinai iškrypelis jis turi būti, bet tiesiog, kurie labai smarkiai su lozungais, visokiais pareiškimais, garsiai riekintis, va tokios jiems tokie, tai sistemai, nu, jie labai tinka tokie. Taip, bet tik taip pat. Nes žmonės žiūri į juos. Pagal tą nenormalumo jų dudelę, nes jeigu mes rėktumėm kaip normalų žmonės ir norėtumėm ne toksinų, ne skraidančių lėktuvų, ne kažkokio maisto, emulgatorių ir taip toliau, jeigu mes taip rėktumėm, tai mes būtumėm sąmokslo teorikai. Bet vat jie, kai rėkia, naudingi, supranta, tie vat iškrypeliai, nu mes aš vis tiek jau, nes jie vis tiek nukrypę nuo proto yra. Jie už nenormalių kažkokį dalyką lozunguojasi ir ta vat sistema juos palaiko. Va šitie visi drakai, drakonai juos palaiko, nes jie yra naudingi. Čia grinai. Grinai čia ta, kaip gerai pasakyti, drakai, ten tie reptai, ten ta visa komanda, žinai, kurie čia mus vat, daugybę metų valdo. Jei man eina, kad jie kaip apstatė mus vat, tokiais kaip planais ABC ir visi tie planai veda link to, kad mes tiesiog neišsiviniotume į tą kitą lygį tiesiog. Va tai va šitas, kas vyksta va, Europoje, visokiais lygiais, žinai, ir kas su vaikais, ir su tais, va, sakykime, būsimais klonavimais, čia grinai jų planas toksai, kad mus nutemtų nuo tos va, geresnio to rytojaus, nes aš matau, kad mes mūsų kartą, aš turiu omeny, ne tą naujoji, kuri dabar manipuliuojama, turim galimybę prasiveržti tą kitą lygį. Tiesiog eina, sakau, toks kaip aštuntukas man pasirodė, toks kaip pralys pro vieną portalą įeiti kitą, iš tamsos į šviesą. Ir toks kaip sudūrimas, žinai, man ties to sudūrimo angelą tokį dar pamačiau, kad ten eina angeliška pagalba. Krinai į viešinimą kažkaip tamsos, tai va tas saulos, tas praskilimas eina toks kaip
papildoma pagalba tokia eina iš šviesiųjų pusės, į tų, kurie kanalizavė jau tą šviesą žemėje, toks eina labai nirtingas, toksai kaip mūšis eina, toks jau ne šiaip ten, žinai, pezam kaip kokie būdos, bet net ir kariniais tokiais kažkokiais, tai užpolimais eina šviesa, muša tiesiog visas kilės. Tam va toj oloj, toj trakų, toj pavadinkim, toj senoj struktūroj, kad tas visas turtas, viską, ką jie ten iš tikrųjų geros slepia, viskas būtų paviešinta ir žmonės tiesiog pamatytų. Jie labai, labai, labai saugo, kad tas nebūtų paviešinta, ką jau jie ten slepia. O tas turtas tai gali būti ne tik kažkokios tai finansinės gėrybės, tai gali būti tiesiog net ir tie patys jų planai, nes irgi tai didžiulis turtas yra, nes tai didžiulė gale. Per juos ir kaip tai visus turtas. Taip, taip, labai daug dokumentų, aš būtent kažkokį dokumentų tą viešinimą, tokį, kaip sakai, tą šviesos pjūvį kažkokį, tai matau, ar būtent labai ypatingai atrodo kažkokia sutartis, dokumentai, tai ir net ne vien, kad kažkokios tai kalbos, ar tenais, nu, kažkai padeklaravimai žmonių, tiesiog kaip savo nuomonės, ne, bet grinai dokumentai, faktai, tokie dalykai, žodžiu, viešinami. Taip, tarsi kažkokios yra istoriniai įvykiai labai garsus, kurie mums jau užglostė, užmanipuliavę. Tiesiog ištraukia, jie yra visur kažkaip prieinami, bet nieks nesidomi ir ištraukia, kažkas sugeneruoja tą informaciją, tokią loginę, tokią grandinėlę ir pateikia, ir kažkas eina ir įdomės ir galvoja, blemba, žiūrėk rimtai, čia taip, ir paskui žiūri, kad jie buvę įvykiai labai susukti su dabartiniais įvykiais, nes jie kartoja šabloną, nes jie mus laiko kvailais. Jie tik tai vat, šiek tiek net labai stengiasi dekoracijų pakeis, man rodo, kad net simbolika labai panašia naudoja, ten truputėlį pakaitaliuoju, bet ten labai minimaliai. Už tai jos labai lengva atsekti, kokį planą jie pasiėmė, jeigu tu turi tų žinių, tu supranti, kokiu jie keliu eina, nes jie iš jūs labai nuspėjami. Va. Ja, ir aš matau, kaip tas drakonas rangus ir man vis tokias lenda mintis, kad drakonas išlindo, bet jisai žino, kad tai yra toks kaip jo ir sutramdymo metas. Kol jisai guli ramiai, ta prasme, ir gyvena savo gyvenimą, tol jisai to jam kaip ir leidžiama yra, sakykime, ne, tiesiog būti savo toje erdvėje. O kada jisai lenda lauk, tiesiog atitinkamai jisai pat supranta, kad jisai turės būti sutramdytas. Ir dabar yra tas metas. Ten labai įdomiai taip eina, kad kaip jeigu mūsų aukštos vibracijos, tai ta tamsa jie slepiasi, jie nerodo nei savo pirštų, nei veidų, ar ne, nes jie bijo būti sunaikinti, bet jie visi, kas liečia ir drakonus, ir demonus, jie visi svajoja viešumos, kad būtų pripažinti viešai, jie visi apie tai svajoja, aš jaučiu ir visi tai planai eina link to, kad jie galėtų laisvai kaip kokie valdovai, žinai, pasirodyti, bet tai padaryti yra labai be galo sunku, aš matau, nes reikia iš tikrųjų labai stipriai nužeminti vibracijas ir kad visi būtų, taip pasakytų, unisomu, taip dirbtų, žinai, tos pasąmonės, kad nekiltų jokių abejonių. Ir tokie dalykai kaip bausmės kažkokios ar ne, ir kažkokie nužeminimai per va tokį baudimą, per rykštelimą, žinai, mušimą, jau mūsų lygija nebeveikia. O jie dar likė toj kažkokiai tokioj mentalitete, tokiam, kad lyg tai veikia visada ir jie mušėsi ir čia darė ir viskas lysti iš rankų, nes jau nebeveikia, nes mes tokiam atėjom lygį, kai mums nėra ko prarasti tiesiog, nes mes norim to šviesos ir matom, jeigu nesigriepsim vat, nagais, ragais, ar ne į tą šviesą, tai nu, mums bus šakės tiesiog, mes neturim ką prarasti, tiesiog tie mušimai mums neberūpi. Mhm, mhm.
kas tos mėlynės, kas tie kirčiai, jeigu vartant to bus tavo siela prarasta, ta prasme, aš jau geriau numirsiu, ta prasme, negu kad tu mane nusitemsi ten į tą dugną, nežinau, kiek milijonų egzistencijų, ta prasme. Tai va čia pasipriešinė. Ir tas jau kyla šitas suvokimas mūsų pasąmonėse, tarp pabudusių jaučiu. Labai gerai. Toks kaip ugnis, man jau eina tokia per širdį dega, tokia kaip ugnis, žinai, tokia kaip mes ginkluotumėmės eiti mūšį, toks eina jausmas. Ja, aš matau irgi tą tokią didžiulę šviesos sieną, iš tikrųjų, kaip pasakyti, tvirtai stovinčią, jeigu taip galim pasakyti, kaip net nesluoksnį, bet tokia labiau kaip sienos tokios pavidalas su nesibaigiančiu pratesimu, sakykime, jos storio, taip įvardinkim. Ir matau, kad juo ta siena šviesesnė, juo va, tie visi drakonai, kaip sakai, tie visi juoduliai, jie dar labiau lenda iš savo turvų, jie dar labiau, kaip pasakyti, bando atstovėti, dar garsiau rėkti, dar garsiau save parodyti, žodžiu, kažkaip bandyti išdidinti save, liktais tą sieną perspausti. O šviesos siena, jinai yra tokia, kaip pasakyti, kažkuria prasme, jinai yra kaip be garso, bet jinai yra, žinau, čia ta tokia kaip stiprybė, kada tu nu, matai tą, kuris ten, nu, sakykim, kažkaip nusidurniuoja, žinai, bet tu kaip ir ignoruoji tą prasme, nes nu, nenusileidi iki jo to lygio, žinai. Taip. Mergaitės, kad tu, kas prabūdė, jau žino apie tai, dar jam pasirodant, mes jau žinom, kad taip yra, nes jau mes nuskaitė informaciją. Čia tas triukšmas vadinamas, tas galios, tas demonstravimas, tai tik tai veiksmingas tiem, kas dar neprabūdė. Man tiesiog matau, kai ten kažkoks karžygys toks pasirodo, kur jau ten, žinai, ruošiasi mūšiui, jie nedžiaugiasi, kai va tie visokie drakai pasirodo savo tikrų gražumų. Nu va, sako, pagaliau žmonės pamatys, nes mes apie tai išnekam, nieks netiki. O dabar, sako, va, pamatys, kad mes iš tiesų kalbėjom tiesą ir reiškia viską, ką aš prieš tai kalbėjau, bus tiesa. Tai man sako, tik tai pagelbės. Labai daugiau tų karių į savo pusę patraukti. Nes labai sunku įrodinėtiem žmonėm, kurie vat, neturi matymo to tokio, ar širdies matymo, ar telepatinio. Taip. Labai sunku ten kalbėti, tiesiog kai žirniai eina į sieną, nieko negali patraukti, žinai, į savo pusę nieko. Tiesiog tai dabar toksai vat, akistatas su tamsa ar šviesa. Mergaitės einam į tą mitingą celofano, kai celofano žygiuoja su vyrais ir neša Lietuvos vėliavą. Einam pažiūrėti vaizdelį, kas tenai dalyvavo, kokie tenai buvo, kokios emocijos. Inga, aš atsiprašau, nes kai tikėjom į hipnozę, tai aš atsidūriau prie kažkokio programinio tinklo ir aš kaip užfrizinta ten stovi ir laukiu jūsų, nu žodžiu, tokį programinį didžiulį tinklą matau. Ok. Ko tyliai reikėjo iš karto sakyti, lupti? Kai, kur... Nu tai aš laukiu. Dar ten pati bandžiau, bet aš supratau, kad reikia pagalbos. Gerai, kur randasi šamanė, kas jie čia, kokią programinį tinklą, kas jie čia įnėrė ir kur jinai čia panerta, 3, 2, 1. Einam žiūrėti, kur šamanė ir tada nešim kudašius. Kas pasauša, kas tenai yra? Ant kanalo, prie kanalo, kas kurinčia dabar randas? Nu, kažkas su dirbtiniu intelektu susiję, toks labai jau kaip, ne, nu, toks lietuviškai neteina žodžiu. Fito, kaip itališkai, tankus, toksai atrodo, susuktas, kaip lizdas atrodo. Aha, kas eičiau? Ir šviečia man šviesytės. Jis sustojus kažkaip tai, bet jinai neįlindusi tą tinklą, man rodo, kad apie jo. Ne, nes tu kaip pasakėjai, kokios programos, tu uždavėjai klausimą, kokios programos, kas veikia žemė ir aš į to erdvė iš karto atsidūriau, stoviu ir viskas matau ir negaliu pajudėti. Supratau. Kažkoks programinis tinklas man
Gerai. Tai dabar gerai. Nu tai atjungiat iš viso tą rezetiną, šitą visą tinklą mergaitės, visiškai jį padarot. Nu, išjungiat. Ir išmetat. Aš tai matau tenais, man pradžiai pasirodė kaip lėkštė didžiulė. Mhm. Bet aš matau vėl tą aštunkojį, tą didžiulį aštunkojį. Ir tą, kurį mes dėkime. Jis ir yra toksai kaip pusiau programinis, kaip čia pasakyti. Aha. Toksai šiek tiek gal netgi keičiantis savo išvaizdą. Mhm. Nu, tai jis įdėkite. Yra kažkokia ragija su juo, jisai turi kažkokią vagiją į tą, į mūsų iš visą, visą tą planetą. Ar ne? Tai duodam dar kartą tų pačių, žino, tų judesių, tų šitų, kaipgi mes aną kartą buvom pajungę iš universo, tai būtų, tos elektrotenutę. Toks jausmas, kad į žemę eina tokia kažkokia, tai kaip gyja, aš nežinau, kad negaliu pasakyti, kas tai yra. Bet vėl tiesiog vėl matau tą patį vaizdą. Tai yra tokia kažkokia kaip energetinė gyja. Aš tai tiesiog matau, bet jo, ir jisai yra pasijungęs prie jos. Mhm. Jis dar kažkaip toks nėra visiškai veiksnus, bet jis, aš matau, jo yra tikslas plėstis, bet dar nėra jis pilnai. Gerai, tai kokia 10%, 20%. Atinginėjom, mergaitės, atinginėjom šitą. Dedam vėl tuos laidus, ten tuos dziuso, kenų tenai, ten tuos, žino, tuos elektro, ten tą pačią informaciją deginam su informacija kitą, antivirusinę tokią jam ten dedam. Jo, kažkaip atrodo į savo tą, kaip pasakyti, informaciją, stengias paduoti kažkaip į žemės šerinti, va man taip eina, gal ta netgi, gal kažkiek ir į tą pagrindinį kristalą, bet dar kažkas tai yra. Dar ten kažkas tai yra, ko aš, kaip pasakyti, man tai šis rodo, kad ne tik žemės, bet kažkaip ta virusinė dalis visatos eina, kad jis ten tokio kaip yra matricos, kiekvieno iš tų, žinai, tų segmentų. Ir tarp matricų yra tokie kaip tarpai, ir tuose tarpuose jis ir šmirinėja. Mhm. Ir rodo, kad tose tarpos jis visur tų tinklų pridėjęs, toks atrodo kaip voratinkliai, bet tokie netiesūs, kažkokie tokie raizgaliojasi, apaliai kažkokie bumbuliukai, aha. Jo, kažkokie tokie, bet toks poveikis panašus kaip į voratinklį, kaip būtų labai labai tokia kaip styga nutiemta, kaip kokie žilkos net, va tokio tankumo, tas atsiūlas. Jo, tiesiog rodo, kad ta visa visatos, ta virusinė dalį, jie naujai kažkaip apdoroja va, su tais tinklais, kad tos tarptų matricų būtų didesnis kažkoks tai sąjunga, tokia kažkokia kontrolė gal eina. Kad ateitų tokia, man eina tokia kaip signalai eina per tos tinklus. Ten tokios kaip jų salelės būtų. Jo, ir jie tada iškart gali reaguoti, ten siūs kažkokią tai armiją, žinai, ir aštunkoju, ar ten dar kažkokią tai patuotį. Mergaitės susiję tą mūsų ateinančiais visais tais dalykais, ką jie nori čia padaryti, žinokit, sprogdinam, davai kiečiam dabar biški hebrus, einam biški pasakyti. Jo, nes aš tiesiog matau, kaip jie jungės prie viso to mūsų, kaip pasakyti, kaip ir žemės to mechanizmo. Sprogdinam, kad jiem nepavyktų nei tas CBDC, nei tos biometrijos visos, kad jiem užlūštų tie robotai, aš su robotu vieną kartą čia irgi susirašinėjau, dėl siuntinio paprasčiausiai robotas įsijungė iš Olandijos. Tai jis tą pačią klausimą per tą patį, aš jiem atsakau taip, jis man kitaip varo, aš vėl atsakau taip, vėl kitaip, nufilmau, tai net juoksi imažinai. Tai vat, sprogdinam visus tos robotus ir tą artificial intelligence, visą šitą aštunkojinį, duodam dabar garo mergaitės, 3, 2. Vienas. Lūpam visas jų sistemas, plokštės, jiems nepavyksta šita programa. Biometrijos, IBDC, visas nesąmonės pajungimai, sekimai mūsų, artificial intelligence, viskas užgrobimas, robotizavimas, transhumanizmas, visas šitas brūdas jiems nevyksta. Neina taip, kaip jie nori, o eina taip, kaip mes norim šviesos būtybės. Jų planas nevyksta, lūšta. Mhm. Tinklus visus, jojam. Mhm. Negalim iš senų tinklų matricos įsilūpti, negalim senų šūdų sustarkyti, dar jie mums šitą daryti.
Taip, taip, čia naujas visiškai kažkoks dalykas. Taip. Raunam, merginos. Duodam smūgį. Nu, ten, žinai, toks eina, kad tiek šviesa, tiek tamsa turi mūsų tą visatą kažkokį tai teisų, ar ne? Panso, taip, čia, nu, taip. Čia grinai pagal vibracijas ir pagal matymą galima iš to išsilupti arba nugrimsti į apačią. Tiesiog mes nulupom tos tinklus, kaip pasakyti, vėl apšvietėm tą visą jų planą. Labai jie kurps toliau kitokius, ta prasme, nu ten yra be pasaka, be galo tiesiog eina. Taip, aš sakau, žvaigždžių karai amžini. Amžini žvaigždžių karai. Jo, jie tikisi, kad jie tokia sistema ras, kad mes nepastebėtume ir ten jie mus taip, žinai, nuvilios į ten, kur jiem norisi. Bet jie čia dirba per visos kažkaip, va, tai jau pasąmonės dirba kartu kažkoks tas bliūdas, toks yra bendras toks suvokimas apie kur tu randiesi, ką tu darai ir kurią pusę važiuoji. Aišku, vyksta labai didelė manipuliacija mūsų tom mintim energetikom, žinai, kad nu, šviesa, žodžiu, bando ten mus pakelt kažkokiais kitokiais būdais neinvazyviais. Daugiau siunčiant va, tos atsielas tokias, kurį kanalizuotų tas energijas labai aukštas, bet irgi ten klausimas dar kaip ten pavyksta, o iš apačios eina tiesiog ataka visokia tokia, kad iš esmės jam reikia, kad mus nutemtų į apačią viskas toks pagrindinis tikslas. Taip. Aš suprantu, kad yra... Toks kaip parazituoti, parazitų toks kaip pagrindinė lemputė užsidegus, tai tik viskas apie tai. Per vidų pat išsiveržti išorę. Atkovot. Bet suprantat, mergaitė, ta šviesa labai jau smarkiai užgošta, jau nebeliko tos, kad būtų 50-50, kad būtų ying-yangas. Nebėra to, suprantat, jau užsigimė virusas ant tie, kad virusas, pažiūrėkit, jau per visus ausis, burnas, akis, nagus visur lenda. Nu. Tai vat, nu, kad šviesą reikia plėstis, nes šitam salo labai įsiplėtus, o šviesa nesiplėtus ir į laikas plėstis, nes nu, čia kaip žaidimas galiu, kas daugiau paims. Jo, šviesa kaip kokiam burbuliukė, aš net matau. Jei reikia kažkaip pramušti tą burbulą, paleisti iš to burbulą. Gal tau šio burbuliukė? Ne, šviesa. Ne, o. Ai, šviesa, gerai, ai. Šviesa. Bet ką, smūgiai, net nelauk, ko čia dabar lauk? Matai, burbulą. Lupas kažkoks. Davai. Man eina, kad šviesa tokia kaip stambai, žinai, kaip būna toks kaip užšaldymas, toks eina jausmas. Ne dėl to, kad kažkas ten neužšaldė, o dėl to, kad vyksta apdorojimas informacijos. Kažkaip labai ilgai tą šią informaciją apdorojam. Bet tai, na, kad kai mes apdarosim tą informaciją, tas veiksmas bus labai greitas, po to kažkaip mes ilgai labai darojam, paskui labai greit veiksmus darom. Materializacija, taip. Dabar mes gyvim. Pavyzdžiui, tamsoj taip nėra, jinai kažkaip labai ilgai ruošiasi ir kažkaip va, taip viskas kitaip kažkaip tai atvirkščiai. Koncentruotai jie duoda. Na, puola koncentruotai, bet ilgai ruošias kažkaip, pas mus kažkaip atvirkštinė to toksai reagavimas. Gerai, mergaitės, tai einam tenai prie celofano, einam žiūrėti tą mitingą, kas tenai buvo. Kažkokie LGBT-istai buvo susirinkę, daug žurnalistų prisikvietė ir labai tarpiai keikė lietuviškai. Trūkdom šitiem vargšam, suprantė, atsiprašant mokyklas mūsų prikišti visų šitų, suprantate, nesąmonių. Einam žiūrėti, kas ten dedasi. Bet atkeliavo vyrai su vėliavam ir kažkaip taip pat trūkdė netyti. Kas ten vyksta? Nu, vyksta kažkoks tai aštunkojas, man lenda vyksta kažkoks aštunkojo įsiveržimas į mūsų valstybę, jisai didelis. Okay. Man rodo tokia didžiulė puslė virš tos, sakykime, visos Europos, gal čia taip jau gal net daugiau negu Europos Sąjungo, taip eina apima labai plačiau. Tiesiog rodo, kaip koja tiesiog deda į žemės ir bando įsižeminti tas visą sistemą, tokia juodas tas aštukojus, toksai vat, vėl eina į linktų satanistų, man eina link magijų satanistų, kažkokio tokį matau dažniausiai juodą tokį. Tai su ko čia susijęs su vaikų teisėm?
ten su LGBT, su tais visais nukrypeliais, su transformacija, kūno, persioperavimai, su kuo čia susiję, kokia kryptim? Man susijęjo grinai su demonais, magija, senoviniais ritualais, kažkokia religija, kažkokia senovinė, iškelt kažkaip į viešumą, kažkoks toks lenda. Ką jie čia ruošės kelti viešumą? Taip, kad jie, ką jie darydavo požemiuose, kad vat, būtų viršui žemės, jau nesislėptų, va toks eina visos to šlikštynės, visi tie kažkokie tokie... Iškrypėlis. Kažkokie... patenkinimai tie visokių tokių keistų tokių norų, nu, kad būtų kaip viešai prieinama, žinai, kaip būtų kaip kokiai elektroniniai parduotuvėje užsisakytum, žinai. Nieko nesakyto. Taip. Sakaugi, čia jau yra perversizmas, perversai. Čia yra perversai. Visiškai nušokę nuo proto. Suprantat? Ir kai žmogus pasakė, o tai kaip jūs ruošiatės daugintis tada? Ei, LGBTistai, jūs gejistai, kaip jūs ruošiatės daugintis? Kaip jūs čia išliksit? Tai pasakė, kad mes pirmi čia išmirtim. Nu. Taip, čia visiškai žmonijos išlikimo klausimas. Absoliučiai. Nu. Tai apie ką jūs čia kalbėtis? Smegeninę praradę. Smegenis praradę, vargšai. Man tiesiog netrodo, kad jie tikisi paimti tiek valdžios, kad tiesiog, jeigu jiem reiktų vaikų, kažkokią moterį gali pasimti ir kad jinai jiem gimdytų vaikus, kažkaip va taip rodo, net, gal net priverstą moterį gimdyti vaikus, tokia kaip ferma, žinai. Va. O kur vaiko teisė pasirinkimas, ar jis nori pas du tėčius, ta prasme, gyventi, aukti ir gyventi? Taigi ne, jie nori powerį užimti, mėlo, jie nori gi powerį, jie gi ir veržiasi į politiką, gėjų politikai. Taip. Nu, buratina šita, buratina, kaip buratinas atrodo tie ir nerdvė, ir buratinai, dabar darom tą, suprantat, masažą, supranu gariu. Demonas visiško. Demonas, ragai tokie status, kojos plačio, žodžiu, toksai kaip parodė, nu, pyksta, nes jį atlupom tą šydą. A, lasda tokia, nes tuks į žemę labai nepatenkinta. Mes irgi labai nepatenkinti. Tai jau, žinai, pasikvies mūsų draugelį, tą, žinai, šviesos angelą. Gudrus, kaip pats velnės, pas ir resursai labai stiprus, finansinį jaučiu. Lupa iš visur, kur tiesiog gali. Tiesiog matau aukso moneto, žinau, ko jo rankose, tiesiog jam problemų nėra su finansais visiškai. Prie guolio, prie lauko, ne, planą. Pažintis, jis prieina prie tokių svarbių žmonių, pažintis, tokie net vakarėliai, na, tokie slapti, tokie, nu, žinai, pokalbiai, tokie, prie tokių, kaip pasakyt, maloninant savo pilvą, liežuvį ir visą kitą, ten dar papildomai ir vyksta aptarimai. Labai, labai tobulai kažkaip manipuliacija per kalbėjimą vyksta, labai tobulai tiesiog. Žvinioja, atrodo, suvysto net. Taip ir atrodo man, kad jisai taip kaip sėdėtų prie to, žinot, auksinio drakonų, kur tu gauni tą visą, kaip pasakyti, valdžią, gausą, kaip sakai, tos auksinius. Atinginėjom visus tos drakonus, jiems čia atinginėjom tas visas galis. Tai, žinok, Inga, pagal prigimti jam tokios galios, o čia nelabai atjungs. O čia nelabai jam iš to aukso, jo nežlups, jau ten jis susiaugęs. Trolis, ane? Jau, jis ten, aha, neišimus iš to. Trolis. Nu, tai, kupranugarių masažą darot ir viskas, nu, ką mergaitės, jau taip smarkiai, smagiai žinot, kad jisai nebežinotų, kur naudoti šitą tentą. Ir per liežuvį, per visur. Ir smegenis. Ir tik nekišasi ir nesako, kad jisai, matai, jie išliks gyvi ir supranti, o mes išmirsim. Tai kaipgi dauginsitės, nu, asilai, nu, tai vat nebent kažkokiu iškrypėlišku būdu. Arba prievartos būdu. Per, suprantat, per vat šitą valdžią, valdymo aparatus visus ir įstatymų leidimus jūsų naudai. Duodam smarkiai ten. Man atrodo, kad jis kelia tokia kaip, nežinau,
tokia kaip mes, kaip gojai būtume, štai toksai nu, palyginimas su žydais, kaip jie kažkokia tokia išskirtinė tauta, kaip, kaip išskirtinė rasė, o mes visi tokie kaip atsilikę, kažkokia tokia eina, bet ten vat, jo toj kompanijai, sakykime, yra labai daug tokių, kurie jo žavisi labai, ypač jaunų, kažkaip matau labai jo žavisi, tokie, kur žinai susivokia, kad turi kitą orientaciją. Ir labai sunkiai išgyvena, aišku, tą vat, traumą tokia, kaip eina, nes niekas jo nepriima, o jis toks kaip, nu, kaip influencer, žinok, toks kaip, kaip reikia būti stipriam, kaip reikia būti sėkmingam. LGBT žodžių guru. Jis, jo, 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 jis tikras, tikras būdas, žinokit. Jo, jo, jo. Ir jis toksai labai savim patenkintas, jis visiškai dėl to nepergyvena, dėl sotos orientacijos ir jis to perdada tą šitą pasitikėjimą visom kitiem vat, aplink stovintiem tiesiog, kai duoda tokį kaip psichologinį palaikymą, net kurie vat, palužinėja ir jį tiesiog didžiulį, didžiulį palaikymą turi toks kaip agregoras, net užsikūręs apsauginis, jie labai saugo, žinokit, ten toks uždėtas, žinai. Labai, labai stipri energija pasi. Pasiva to drakono labai stiprią energiją, aš matau jo paties akis, geltonos. Geltonos degančios, tokios ugnim degančios akis, jis pilnas tos energijos. Jis viską, kaip pasakyti, kalba ir viską daro būtent iš tos energijos. Jo ugnė stichija kažkaip valdoma. Tiesiog matau, kad, kaip pasakyti, jeigu jiems įgyvenint savo planus, tai tada gausias taip, kad iš tikro tada vaikai iš esmės nebeturės jokių teisių. Siaubas. Jokios teisės į nieką, ta prasme. Jie taip, kaip, kaip pasakyti, kaip koks, prekė, kaip prekė. Kaip miražas kažkoksai, kaip pasakyti, tam visam pasaulyje, tos sistemoje. Kad bėgti turėtų, jeigu ten įteisintų bėgti žmonės normalus iš tos šalies, tai atrodo, kaip jie savo tą vat, plotą, kai, nu, kaip man labai panašu į žydų tą Elksaną, savo tą, kaip pasakyti, Izraelį atsiemą savo, žinai, kam nepatinka, galit valinti toksai na jausmas, niekas čia jūsų nelaikys ir niekas čia jūsų neprašys, žinai, o mes pasidarysim savo kažkokią tai kaip terpę, kaip imperiją, ne, kažkokią, kur bus mūsų taisyklės ir čia bus mūsų, nu, toks pragaras, bus mūsų pragaras tiesiog. Siauba filmas. Gerai, mes reik visus va, tuos vyrus, kažkaip matė vyrai mūsų iškilo. Būtent, tai vat reikia vyrus kviesti dabar ir žiūrėti, gaitės, nes negali būti kažkoks vienas šitas vat nupezė, suprantat, sakykinės kažkiek savo konų, aplinkui vagė pinigus iš Seimo už ištiesimą šitos skurlio, ištiesimo patiesimo skurlio. 5000 eurų kainavo, supranti, kad žurnalistam čia nufilmuoti tą patiestą skurlių. Švaisto biudžeto pinigus savo kažkokiom tai pakraipom, seksualiniam pakraipom iš viso. Aš iš viso nesprant, kodėl politikoje turi būti nagrinėjamos seksualinės pakraipos. Suprantat, ir pinigai švaistomi tam. Už mano seksualinę pakraipą niekas nieko nešvaisto. Kodėl jie turi savo tokį malonumą leisti? Tai va atėna dabar visi tie, kurie yra normalų žmonės. Europinės lėšos, jisai man sako. Europinės mes išsišalinsim visas europinės lėšas. Tų lėšų daug, bet aišku, tas lėšas jie turi daryti kažkokius veiksmus, rodyti, kad kažką daro, tada jų dar daugiau gauna. Štai va ta va, asociacija buvo įkurta, kad galėtų vat, taip plėstis. Taip, kaip aš tunkuojus, nu. Jos, taip pasako, jis sako, nieko nesuprantat, jūs esat atgyvena, tai yra nauja idėja. Jis jo labai geras oratorius. Taip, jis labai gerai moko valdyti ir ne tik ne tik liežuvį, bet ir mentalą labai moko. Visus silpnus tiesiog kažkaip jis pas save viečia į tą apsauginį gūžtą. Žalotus, silpnus, psichologiškai pažeistus, jis ten tokį duoda kaip auksinį, tokį kažkokį tokį globą. Nu, sektą, grinai sektą. Palaikymą, jo sektą man atina, kad net keliai. Jo, aš matau, kad net žmonėm. Taip, nei tėvai tokia, neturi jokio autoriteto, nie. Tik tai šitas labai stiprus jo energetinis prieryšimas gaunasi su juo.
O būtent, kaip sakau, su to tokiu, kaip, tai kaip auksinėgyje, ta kažkokia ugnies. Tai mergaitės, nu negi nesuprantat, kad iš tų vargšų nabagų, kurie jaučiasi nuskriaustas, nes aš gėjus ir mane visi čia mūšas stumda, žinai, supranti, šikinės tai aš nuėsiu pa šitą, jis mane paglosis, nu ir aš jiem atiduosiu savo tą energiją, nu vargėta, vargėta. Nu. Grinai, grinai. Jis sukūrė tiesiog armiją, sukūrė armiją labai tokių, kaip žinai, fanatiškai tikinčių, nu ką daro, dėl jo žino, kai kurie, net atrodo, netai tu žūtų. Baisu. Vardant to tikslo, vardant jo fanatizmas, tiesiog baisu, žiūrėjau. Gerai, kai celofanas atėjo? Ten. Vėlė, kas ten buvo, kokios tenai buvo energijos, biškai patrūkdė jam ten patransliuot savo transliuotę. Kas tenai buvo, biškai jis tenai pasimėtė, ten biškai tenai pezėtė. Man eina, kad jie labai dideli teriniai ir dviejai, kaip kokie druidai, o jie tokie kaip pinčiukai, kaip tarakonai, va toks vaizdas, tos vėliavos, tokios didelės, eina tokia energija, grinai tokia kaip siena, man tos vėliavos, tai kaip pravažiuojantį sieną, atrodo, apsupa tą visą plėtimąsi. Aha, ir užstoja kaip širma, kad tik tai va toj va skiliai ten pašnekėtų, o visa kita taip ir lieka. Jaučiasi. Jo. Tvirtybė. Man eina, kad prie jų, sakau, jungsis daugiau vyrų, daugiau tų va išlys vyriško, to vyriško, to lietuvio energija, kad kažkaip stos, tik pasakyk, atrodo, kur akcija ir mes visi važiuosim. Rimtai užsimti, žinokit. Nes grėsia pavojus. Bet taip pat... Bet taip pat eina, kad va šitie dabar turės papildomos apsaugos kitą kartą. Tam bus daugiau policijos, kažkaip eina, kad jos labiau saugos, ar ten kažkokios sienos, patvoros atsistatys kažkas, o tokia eina, kad pradės save saugot labiau. Kad toks, taip, kaip pasakyti, tokio gėda daugiau jų neištiktų. Va, taip. Aha, kad gėdas tokios nebūtų, ne, nufilmuotas, tik tu pribėgo. O jeigu mes tik tai, jeigu šeima, jeigu mamos nori vaikus ginti, jeigu mamos nesutinka dėl programos ir jeigu mes čia taip jau susirinktumėm prie Seimo, tai mes iš karto jau čia sąmokslo teoretikai ir iš karto mus dusintų, kad negalima rinktis. Mitinguot negalima. Jiem tai viskas galima. Tai vat kur mūsų tolerancija, kur mūsų vat normalių žmonių išsireiškimas? Kodėl mes negalima taip surinkti tų visų žurnalistų ir pakalbėti? Kodėl mūsų visus, suprantat, testimonius, ką kalba, pavyzdžiui, celofanas iš karpo? Kodėl iš karpo? Kodėl šito vat, šito pinčiuko, vat šito buratino nekarpo? Viską dedasi, liejasi jo, suprantat, kalba apie LGBT. Ir kokie lietuviai čia nepaklūsnus ir kaip jiem čia trukdo dabar pravesti šitą renginį. Ne tą Portugalę pasikvietė lesbė dar vieną. Kokia netolerancija iš lietuvių. Su vėliavom dabar suplaukė Lietuvos. O tai mes ne Lietuvoje? Tam Ukrainos vėliavą atsineš ir kiek, ką? Žasinai. Aš jam dabar... Visiems priminti, kokie lietuviai buvo nepaklusnus per Žalgirio mūšį, kaip sumušė visus kryžiuočius. Tai va tokia dabar energetika aš išsikviečiu iš Lietuvos. Va. Mes parodysim, kokie lietuviai yra nepaklusnus. Va, davai, parodom. Davai, kai paspaudi ne tą mygtuką, kai paspaudi, pamatysit, kokie lietuviai yra nepaklusnus. Bet mergaitės, Žalgirio mūšį. Taip. Žalgirio mūšį mes jiems darom, tiesiog metam. Išmetėm iš valstybės, tiesiog išviniojom kaip kokį skudurą. Nereikia mums čia jūsų šitų prielipų priekišų ir tos Europos. Suviniojom į tą jų vėliavą visus ir kaip į kilimą. Kaip į kilimą. Aš dar ir padėgiau. Raketą į šūbinę. Suprantat ir kad šautų tiesiai pas savo demonus, su savo tais geismais ir su savo iškrypeliškom mintim. Eikit jūs, fui! Nuo mūsų vaikų. Neliskit prie mūsų vaikų. Nekiškit savo programų mūsų vaikams. Sprogdina mokyklą, mergaitės. Kaip jie tas vat LGBT, kaip nori tą programą įkišti mokyklą darbą. Žiūrim šitą tematiką, einam žiūrėti. Visus vyrus ąžolus kviečiam, visus tie, kurie supranta, kas yra šeima. Nu, tai va tie karyvukai ištreniruoti, fanatiški, infiltruoja visas įmanomas įstaigas, visur kur tik įmanoma, kur
pašaukimas traukia į mokytojus, į ten dar kažkur. Ir kai vat išlenda šitą programą, jie labai stipriai palaiko jo ir stumia toliau. Tai. Čia švabelio visas tas planas. Jo, matau, kaip paruošti, tiesiog atvažiuoja, žinai, dėdis ir tetos su kostiumėliais iš Vilniaus. Ir jie taip, žinai, reikšmingai, rimtais veidais, aiškinai, reiškia, su mažesniam miestelį. Kaip čia turi būti? Dabar turi naują strategiją. Jūs, kaimiečiai, nesuprantate. Rimtais rap veidais. Rimtais reptų veidais, ane? Reptai niekada nesišypso. Taip, be jausmės. Bet tai mergaitės, iki kokio lygio da važiavom? Ta prasme, kas dabar atsitiko, vat kas įvyko? Jau Lietuva taip maža, taip nuniokota, taip čia darkė vartė, taip kvietė karą, taip norėjo jau čia tas supranti mūsų Nausėdą, bučiavo vėliavą ukrainiečių, lenkėsi, klūpėsi, teimėjosi. Nu, nepavyko atnešti karo į mūsų Lietuvos žemelį. Ne? Nu, nepavyko, nu. Tu liurbi, liurbi, tu barsukai, tu burunduk, nu. Nepavyko, nu, išdavykė tu esi Lietuvos. Lietuvos vėliava turi bučiuoti, o ne Ukrainos. O kodėl aš turėčiau dabar svetimą vėliavą bučiuoti? Tai kas tas pasidavėlis esu? Todėl, kad pasidavėlis, nu, jisai kokią vėliavą pučia per pietos ir bėga. Nu, bet tai mergaitės, tai Lietuvos užmygė, nemato, kas dedasi. Tai mato, ką daryti, Inga. Nu, tai dabar ieškom, viskas ką daryti. Sufalsifikuota, rinkimai sufalsifikuoti, čia šakės, nu ką daryti, karų nepaimsi, taigi privažiuos ten tų karių, UN, ten visokių tų nesąmonių, reptiloidų ten tų. Čia reikia gudraus plano, supranti, tikiai, tikiai, kaip tas aštunkojasi, nuversta kažkaip, suspausti jos į krūvą, šviešint, nu tai to, tą ir darom, nu ką dabar daryti. Aš tikiuosi, kad bus apelsinas išrinktas. Kažkaip apelsinas labai... Nu, mes visi tikimės. 57% kažkaip. Finansavimą tą nutrauktų. Nu, ten, kažkaip... žinai, dar neaišku, kaip ten pavyks jam ten tos rinkimus susitvarkyti, nes tik ten viskas tenais, viskas sprendžiasi. Jeigu leistų ramiai žmonėm balsuoti, nefalsifikuojant, tai aišku, kas laimėjo pačio faktą. Taip, čia iš karto, bet čia 100%, 100%. Taip. Būtų jokių konkurentų. O tai mergaitės gerai tada, o tai tada Europos Sąjunga, vat Europos Sąjunga ir stumimas tas LGBT, vat tos visos programos ir programos kišimas į tą mokyklą, į mokyklą, vat tą programą. Kas ten Europos Sąjungoje dedasi? Bet kas ten spaudo nu, mygtuką? Geriau nelįskit prie tos vietos. Aš jau girdžiu, jau izoliuojuosi, ačiū. Kažkur ten prie Norvegijos atsidūriau, kad pamatyčiau, kaip atrodo Europos Sąjungos parlamentas. Aha, kas ten gera, kas ten naujo? Nu, tam siubas, nu, skėlė, man vėl ten šnipščia, ten, aš girdžiu šnipštimą, tokių gorgonių šnipštimą, chimeros ten kažkokios, ten reptai, ten laksto, ten, nu, gyvatės visur vajas, ten toksai sukurys, ten tokia šlikštinė, ten jie tiek išsiterpė. Ir bijo jie ten, ir neršia, ir toks kažkoks visiškas sujudimas, man eina. Nu, ir aš tunkoju, ten, nu, ten visko pilna, demonai šoka, ten sirtakiai žodžiu, nu, ten šakės. Siaubekas, ane? Ten nupulinys grinai, žinokit. Baisus. Nu, tai duoda bombų, mergaitės ir šoks. Ir visi, va, tempia, va, toks jausmas, kai skilė ir, va, užsikabino kojom ant visų valstybių. Ir į tą skylę bando suvažiuoti visom tom valstybėm. Man toks, va. Susitėkti tą vat, visas pražiuot, apžiuotą, ne? Sužiuot visus ir pravytą, ne? Jo, taip ir traukia į tą dugną, bet dugne. Nu, tai duodam biškį tą skylę, biškį maisto pamaitinti, biškį bombų, žinot, suspaustų tų bombų iš universo, to spindulio. Duodam, kviečiam biškį tuos visus plejadiečius. Sirijočius, orioniečius, duoda mums naujų ginklų, naujų bombioškių, naujų lazerių. Davai, biški šitą irštvą, šimėrų, biški pačirškinti. Nu, hebra, davai, greitai, verėt sluoksnis, davai.
Eina tvarot su tais visais lazeriais, duodam į tą Europos Sąjungą, kad tenai viskas, visą irštvą šitą išpuliuotų į viršų. Subirėtų langai šito pastato. Ten jinai nuolat puliuoja, taip kaip pasakyti, nuolat puliuoja, ten tos dervas eina ir nuo to aštunkojų kažkaip eina, tos rūkštis, tos juodi tokie kažkokie. Viskas, viską purvina aš aplink. Sakau, atsilaikys tik tai tos kraštinės, man rodo, valstybės, kur toliau nuo to Briuselio. Nes ten mažiau tas eina, purvo, ta toliau nuo to purvo kažkaip lengviau išsiplėždus, bet jau ten kas šalia, tai ten tokia mėsmalė padaryta, kad ten iš vis tokia energetinė, nežinau, pekla kažkokia, tai viskas juoda aplink, atrodo, išpurkšta ten to juodumo. Ten žmonės kažkaip, kurie šviesesni, aš dabar žiūriu prancūzų, ten yra tokių šviesesnių žmonių, kurie bando tą nulupta visą dervą, tą juodą tokią. Kaip blėvė, kaip derva tokia labai spaudžia į gilumą kažkaip, į žemas vibracijas, tiesiog kaunasi, taip kaip, žinai, bandytum nulupti dervą nuo savęs, taip tampai tokia kaip blėvė, va toks vat, energijų taškimas tiesiog bereikalingas, kad išgyventum. Mm. Ten bedugnė tiesiog priejau prie to, tokia bedugnė skylė. Nelabai slogi energetika, labai. Mm-hmm. Kiek dasivažiavom Europos Sąjunga, kaip taip supuvo, nu? Vat surinko, padarė planą visas Europos Sąjungos, vat surinkti į vieną vietą, to šangienos šalis visas pajungti ir paskui vieną valdymą uždėti. Uždėjo maskę, uždėjo skiepus, padarė tą, nu vienu žodžiu, vienu postu. Greičiau susitvarkyti, jie tiesiog sugalvojo. Na tai ir vatvatos, vatos, taigi, kokios pasakymės, pažiūrėkit, vien koks pulinis ir kokia baisybė. Taip. Ten kaip atrodo, vos ne visos žmonijos tas eina juoduma, ta tokia, bet ta skylė atrodo išlenda kaip... Susirinkimo taškas. Kaip. Nu, kaip arba ištrauks į virdų, arba išvirs į išorę toksai, na, 50-50. Nu, žodžiu, bet žmonės jie visi jaučia, kad jie įkaitai yra, jau, nu, ta prasme, jie mato visą šitą. Įkaitai, grinai įkaitai. Ir tos pačios valdžios valstybių ir tie žmonės. Nu taip, tau duoda programą, tu turi vykdyti programą, nevykdysi taip, programą, tai mm-hmm. Lieks atsidėti. Taip. Neturi kur dink. Taip. Nu, grinai spasi. Nu, nevykdysi programą, žemės drebėjimas koks ateis laiga, vandenis išpil. Kažkaip keistai, ne, tichijos kažkokios pradeda pult. Kažkas ne taip pagal programą. Įsivaizduoji. Mm-hmm. Nu, kažkaip laukia tie, kurie nesutinka, laukia to, man atrodo, to apelsino, žinok, laimėjimo kažkaip laukia, to lyderio, tokio pasaulinio atsiradimo, kad dėtų tokį kumštį vieną bendrą. Ir bando kažkaip išlikti tie, kurie jau ten visai korumpuoti, žinai, kur ten draskos, jau ten tos gabalus, žinai, kaip sakyt, maitėda. Man patiko ten, žinai, jau viskas juoda. Pasakymą, žinok, Trumpo, pasakė jisai. Aš būsiu išrinktas prezidentas, nors būsiu prezidentas tas jau. Jisai sako, aš tai jau būsiu prezidentas, aš žinau. Ir aš kai tik tai tą pirmą dieną atsisėdu, aš iš karto tą pačią dieną nutraukiu Rusiją su Ukraina karą. O Putinas atsako, oi, gera idėja, man labai patinka. Man tai taip atrodo, kad jeigu jam vat, pavyks visgi tą laiko juostą įsirutuliuos šitą linkmę, tai ten tie kontraktai, kažkaip vėl bus toks kaip važiavimas po šalis, man rodo, ir tie kontraktai su juo labai greitai vyks, toksai nuvilnyja viskas, nes tiesiog dauguma laukia to vadinamo stogo. Nes dabar visi kažkaip kiekvienas už save toks eina, kai kurių valstybių tie vadovai, net politikai, kurie nenori degradacijos tų valstybių savo, kažkaip net apsimeta, kad sutinka su tom programom, kažkaip irgi su kauodega, kažkaip yra aplinkui, kažkaip palėtintai, žinai, kažkaip va taip,
stabdo ten tos procesus kažkaip, va, taip, kad tik nepamatytų, kad ten va, nevykdo tos programos 100%. Aš vieną dar būtų. Kliūčių prigalvoja, žinai, va, tai dabar... eina, va, Vengrija, pavyzdžiui, eina, va, ten va, ta pusė kažkaip eina Vengrija, va, ta kažkokis dar apsimeta, kad vykdo, bet ne visai vykdo. O dabar aš tau pasakysiu apie Afriką, va, Ugandą, kur aš buvau ir aš labai gerai pažįstu tą prezidentą Musevinį. Nu, jis diktatorius yra, senas, jis labai ilgai sėdi toj, gal 36 ar 7 metus jau. Nu, ir vienu žodžiu, ir, bet jis į tvarką įvedė, viskas ten tvarkingai veikia, bankai veikia, sistema veikia, nu, viskas fainiai jėga, daleiskime, ne, pagal Afriką palyginus. Ir įsivaizduokit, kaip jam čia įvedė tą ir pasakė, kad visiems čia ir Afrikoje reikia tą LGBT programą, jis atsistuoja ir pasakė, mano šaly iškrypelių nebus. Tada pasakė bankas VMF, tas jų pagrindinis bankas, sako, viskas, Uganda Musevini, mes tau nutraukėm bet kokią pagalbą finansinę, nu, paremti tą, žinai, debitus išduoti ir taip toliau, kreditus, ta prasme. O Musevini sako, o man pohui, man nereikia jūsų pinigų. Man svarbiau yra, kad žmonės būtų švars. Ir žinokit, jis atsisakė VMF. Ir visi užsičiaupė, ir visi tyli sėdi, niekas nešneka apie tai, kad Musevinis paprieštaravo LGBT. Bet aš per kanalus išsiknisiau, suprantat? Ir jisai dabar, ir visi dabar tyli. Tai įsivaizduokit, jeigu tu LGBT nesutinki, tai tau atkabina kreditą iš pagrindinio pasaulinio banko. Ar jūs suprantat, kas su kuo dirba? Kaip jie gazdina? Ta pati irštva. Kokiais būdais gazdina? Jūs galite įsivaizduoti, mergaitės, atjungsim visai valstybei kreditus. Suprantat? Man dabar toks atėjo toks apie tos šeimas, tas, kur ten tos turi bankus, toks kaip informacinis pliūpsnis, kad jie vat, vykdo tą depopuliaciją, kurią mes jau žinom, bet tą depopuliaciją, aišku, vykdo ne tik dabar, čia visą laikais vykdė tą depopuliaciją. Ir man ateina vat, tokia informacija, kad tų vaikų atskirdimas yra vat, depopuliacijos dalis visais laikais. Kaip ten tie žvėris miške, kur skerdžia triušius, kad miško neužpildytų. Nu, va, prašau. Jie turi kažkokį tai procentus, kažkokius kaip tų va, to miško, tų zuikių, sakykime, nu, galima numedžiuoti, atsigrinai, va, čia toks. Taip, tai susidokit, kiek per metus vaikų dingsta be žinios. Ten milijonas vaikų, pusantro kažkiek tas, kažkiek nesuvokiami skaičiai. Tai va, tu įsivaizduot, mergaitės, kas dedas? Jie laiko save šeimininkais tiesiog, kurie kontroliuoja tą visą populiaciją, sakykime, mūsų, kaip gyvūnus. Oficialus skaičiai, kur tie dar neoficialus. Mergaitės kylam į aukštesnius lygius, pasižiūrim iš viso, vat, nu, į dar aukštesnį samoningumo tą lygį. Iš viso, vat, su tais rezetais, pastoviai padaromais ištrinimais mūsų sąmonės ir pasąmonės, nušlavimas, ta depopuliacija, paskui pasodino vaikus, kurie neturi jokios istorijos ir tada sukūrė savo istoriją. Vat kiek dar tas tęsis ir ar galim tą procesą sustabdyti ir vat, kad šviesą nukaltų ir mes nu be to rezeto kažkaip išsikapstytumėm, nes jiems tas rezetas nebelabai kažkaip vyksta čia. Nu, neina pagal jų planą vat, dabar pakol kas. Bet kokie mūsų šansai bundančių žmonių? Vat. Su pirmu man ateina, kad rezeta nusprendžia ne tie, kas būna žemėje, o kažkaip iš viršaus kažkas atskrenda apžiūrėti kontrolę, man atrodo, kažkokį vaizdinį, kaip panašu į Anunakius kažkas tai tokio, žinau. Nu va, nuskanuoja, pažiūri kaip hebra. Tas ateina, kad tas vat, vadinamas tos Nibiru planetos, tas artėjimas, ane, čia tokia kaip paleista ta visa informacija. Tai yra skelbimas apie tą vat, tų vat, šitų, vat, sakykime, mano nakių. Prisertinimą. Atvažiavimą kontroliai vat, mūsų populiacijos tos fermos. Ir tada kaip kokie Rothschildai, man atrodo, susėdė prie papilo stalo. Sprendžia, ar šitą fermą turi ateitį, ar ją reikia nulinti su tam tikrom modifikacijom.
Einam su kažkokiais patobulinimais ir tada vėl iš naujo pradėta firmos atstatymą kažkokį. Tai. Su fermeriais. Viskas kažkaip eina apie energetinį lygį, man eina kažkaip, kaip jeigu energijos daug, tai tada ta ferma toliau laikoma, jeigu mažai, per daug išvėpia, tada nusinulino tą fermą. Fantastikas būrelis, mergaitas. Fantastika, nu, nežinau. Mm. Aš sakau, jeigu su normaliu protu pagalvojus, gali išprotėti. Gali nušios nuo... čia grinai, žinau, grinai. Einam su tais fermeris pasikalbėti, mergaitės. Tas dimensija keletą. Fermeriai. Visus keliam visą kiebrą mūsų savo, visą šviesos karių grupę, einam pas fermerius. Apsaugas kviečiam, druidus, orionus, samurajus, visą apsaugas. Dėkite apsaugas ant mentalo. Mentalo reikia apsaugas. Kokia čia yra mūsų, kokie yra kompromisai, kompromatai, ką galim suprasti, ko jie iš mūsų norime, čia ramiai viską paklausinėsim. Nu tai ką, 3, 2, 1. Su fermeriai susitinkam. Išsileidomės tam mano nakitoj planetai. Ten toks kaip atrodo, kaip biškiai kaip Egiptas, tokio dėkumos eina, man rodo, ir tokia kaip yra, kaip susitikimo, toks kaip taškas. Gerai. Tokia kaip didelė labai pagal mus. Nežinau, kiek šitų metrų gali būti. Kaip namas, kaip stovėčiau aš mažai. 25 man rodo kažkaip, netgi nežinau dėl ko. Labai aukštas, nu kokių 10 aukštų namas man taip. Gerai, pasididiname. 25 metrai. Pagal savo kosmiškumą, mergaitės, mes susididinam savo DNR, kosminę DNR, mes pasididinam akis į akį dabar. Mes taip kaip ant stalo kokio nusileistame, kurie atsveikdo tuos skenavimus, kažkokius energetinius. Gerai, aha, sveiki atvykę. Sveikos atvykusios. Kaip ant lėkštutės kokios. Kaip iš kokio portalo ateitų, na, toks jausmas. Gerai, kokie dalykai čia pas mus yra žmonijos. Titanų biškai pasikviečiam nuo visų šitų. Ko jis norit, sako? Nu, tai norit, kokia mūsų dabar istorija. Ką jūs rašote? Kokia? Nes jie sako, visi čia, kur ateina, jie visi visada kažko iš mūsų nori. O tai ko jūs? Dažniausiai nori valdžios pinigų. Ko tokio? Sako, tu niekų, kuriuos jūs sako, tai vertinate pas savęs. Pala, man nusibodo nušlavimas žmonijas. Aš dabar noriu sužinoti, jūs čia šluosit, nešluosit. Koks yra lygis žmonių, koks iš viso pasąmonės lygis. Ką jūs mastot, geresnio nesugalvojot? Scenarijus. Ko mes norim, tai ne mes pas jūs atskridom, jūs skraidot pas mus pastoviai, čekinat. Čia ką padarėt. Jūs padarėt šitą sąlygą šitam kalėjimui. Ko mes norim, mes norim. Mes norim irgi žinot visas taisyklės. Mes nenorim, kad būtų smegenys ištrintos. Ir amnezija padaryta. Vat ko mes norim. Toliau. Pokalbį. Esmė yra tokia, kad jie nenori, kad mes juos užvaldytume. Mes užvaldysim juos, jeigu mes atgausim savo galės. Čia be jokių komentarų net. Jie užvaldo kitas rases, kad jie patys vadovautų. Jie tarsi kaip kokie imperatoriai, kaip kokie, žinai, valdovai žemio. Ir tarsi kaip duoda tokią kontrolę, eina toks kaip nuolatinis informacija apie tas visas kolonijas, sakykime. Okay. Kokie ten vyksta procesai, jiems nereikalingas, kad mes labai intelektualiai išsivystytume. Jie kažkaip laviruoja tarp to, kad mes gamintume energiją ir ir tos žinios kažkaip pas mus neteitų labai kažkaip jo, ar kad neužsilaikytų, ar kad jos tokios, ne tik kad individualiai kalba apie žinias, apie tą visą bendrą žemės, tas žinias kažkaip tai
jie žiūri, kokią linkmę eina tas mūsų vystymasis, nes ne viską galima sukontroliuoti. Jeigu eisim į tą technokratinę pusę, kažkaip jie mūsų šiuo metu nenunulins. Jeigu labai eisim į tą tokį, tu žinai, savo tų galių atgavimą, jam didelis pavojus yra, tada gali prasidėti tas noras nunulinti. Ir rodo vėl vandenį, kažkaip kaip nukanalizavimą, kad visos tos žmonijos, kaip į kokią kriauklę, žinai, susilystum. Aš vienam tokiam sakau, tai ką tu siūlai? Ką tu sakau, mano vietai darytum, jeigu tu turėtum šitą žinias? Aš jau nuskaičiau, nors jis mane norėjau sakyti. Gerai. Sako, jis galvoja, sako, jeigu aš tau pasakysiu, tai tu to ir pasinaudosi. Aha. Kažkaip gudrėjai tas žinias kažkaip paskleist toj bendrai pasąmonė, manai, ne visų pirma, kad būtų mažai triukšmo apie tą tikras mūsų galės, kažkaip eina, kad kaip atgausim tas savo prigimtinės galės, jų kažkaip stipriai labai nedemonstruot kažkaip. O grindis eina žodis. Jo, kažkaip tas prabudimas toks turi būti kaip, nu, kaip ir mūsų šviesos angelas, kai jis apsimeta demoną, ne, o realiai yra viduj labai šviesus angelas, tai vat kažkas tokio turi mes taip pat tokia elgesena įvaldyti. Kamufliuotis. Kažkaip hologramas rodo, reikia dėti jam apie mūsų tą progresą, kad jie nesuprastų. Nu ir kitas mano variantas, čia jau mano asmenis, bombarduoti jos pačius. Tiesiog mėtyti jam visokias irgi magijas, visokius tas kliūtis, kad jie turėtų labai daug problemų, kad jie kuo mažiau apie mus mąstyti. Gerai, o gerai, mergaitės, tai čia kokia ta rasė? Gerai, tuos anunakius mes čia jau daug kartų studijavom, analizavom ir taip toliau, bet tai kas čia jų rasė, kad jie taip jau įsijautė ir kad jie gali būti va tokie valdytojai šitų fermų, valdytojai, kas jie, kur jie gavo kažkokių tai leidimų, kad kitas, vat, kad kitas būtybės kosminės užvaldyti ir engti, kenkti. Vat kur čia ta laisvos valios, tas visas, vat, žinai, džindžia, kur mes studijavom tą vat, žemę, kad žemė turėjo būti kaip laisvos valios, tas vat, išryškimas, laisvos buvimas, tai kur čia dabar visas šitas? Į kanalizaciją irgi nuvažiavo šitas, ane? Visatos dėsnis. Jie labai senai kažkaip visatai. Okay. Jie labai senai, jie matė, kaip gimė daugybė tų visatų, kažkaip eina tos informacijos, pas jos labai daug yra. Okay. Jie taip kažkaip eina link tų dievų daugiau kastos, man taip eina. Taip. Toks jau kaip kūrėjai, tokie, žinai, kaip realizavimas vyksta jau minties pagalba tiesiog, ten telekinezė visokias taip toliau. Okay. O tai kodėl nenori kažkokių gražesnių pasaulį sukurti, o tokius varganus, kažkokius išsekusius, užsieimanavusius, aukos vaidmenį? Jie tiesiog motyvuoja tuom, kad jie nuo pat pradžių, kaip tu paklausėjai, iš karto atsakymas buvo toks, kad sakė, kas tau nepatinka, sakė, tu esi žaidėjęs matricoje, tu turi visas galimybės, ta prasme, tai jeigu tu jų nesugebi pasiimti, tai yra tavo problema. Tai pažaisk. To visos galimybės valia yra netimta. Okay. Tu gali viską daryti. Okay. Nu tai taip, su amnezija lengva čia pažaisi. Yeah. Tai neatsimeni, na, ką tu turi. Gudrus šnekėta, ne? Nu, jie tokia vėl tas toks eina, kad jie kažkaip tai prisideda prie tos evoliucijos, jie sako, prie tos kitų rasų evoliucijos, nes pagal jos, tai jeigu mes ten tarkim kažkokio drugelių planetą, ne, jie ten tiesiog būtų neliečiami, tai jie taip ir gyventų, ne, kažkaip, vat, kai jie ateina įsikišimas, tie drugeliai kažkaip keičia formą, prasideda kažkokie nauji statiniai, kažkokie, vyksta kažkokie bendradarbiavimai su kitom rasėm, kažkoks toks eina kilimas į viršų, jie save laiko tokiais kaip
nežinau, dvasiniais sanitarais, kažkokia va toks eina jausmas. Agitarų, bet jie irgi tokie kaip užsižaidę man su valdžia, man jie irgi kažkokia yra, turi man toks jausmas, virusinę dalį turi. Jo, taip kaip gavę leidimą, kažkada jie yra buvę gavę leidimą visiems tiems dalykams. Čia biškai papajūdinta, ne, vis pabūdint, kad nebūtų komforto zonai, visi čia užsikomfortavę. Jo, daug tai perėmė, per laužę tą lazdą, ne, tos evoliucijos jau tokia biškai. Jo, tiesiog jie yra taip kaip, žinot, kaip pasakyti, kaip gavę leidimą žaidimų kambariams. Tai va, tai tokias kurti kaip ir aikšteles, o tas tokias matricinės. Ir kaip pasakyti, rezultato jie niekada patys nežino iki galo, dėl to tas ir yra tas smalsumas jiems patiems. Jie tik tais kaip pakišinėja, kaip pasakyti, galimybės ir tokiu būdu kontroliuoja. Ta prasme, jie, net, jie kaip ir neprimeta taip, kaip čia, nu, kietai savo valios, bet visako išmetinėja kaip visokias vamintis, idėjas, galimybės, daugybė mechanizmų yra, tas pats samsaros ratas, karmos ten ir nu, apie ką dabar kas be pagalvotumėm, visą tai yra į tą patį komplektą. Ir reiškia, jie tai pamėto, o tipo tu renkiesi pats. Tu renkiesi pats, mes turim pats durnas. Mes turim savo galimybę save kažkaip užsikoduoti, atsiminti. Mes turim patį save programuoti, kadangi esam tokioje kaip matriciniai to erdvėjai. Turim labai daug galimybių, labai daug save įprogramuoti į savo mentalą, kūną. Kad prisimintumėm, bet tai čia jo, reikia... Jo, ir kad prisimintumėm. O nedirbam su savim, va, tą ir turim, mėlėjai, va, šiandien tą ir turim, va, amneziją turim ir patys kalti, va, vadinasi pagal jų, va, tą visą pasakymą, mes esam patys kalti. Suprantat, kad sėdim šitam dar lygyje. Taip, taigi visiems viskas gerai. Nu, va. Va, taip. O dabar tai pagal jų dabar visą šitą paskaičiavimą, va šitas va dabar nunulimas, rezėtas ateis, ar mum pavyks pakilti tą jūgo, iš to jūgo išėti į tą auksinį amžių, mum pavyks ar nepavyks, ką jie čia masto pagal jų išskaičiavimus, analizės? Aš jos paklausiu apie tos žaidimus su lytim, kad, sakau, ta prasme, kaip čia visa tai yra, jie sako, kad... Tipo nesvarbu, kas atsitinka su žmogaus kūnu, nes jis yra toks kaip čia daug pasakyti, biologinis, toks kaip avataras, nežinau kaip įvardinti. Man reiškia jo toks kažkoks kaip ir mechanizmas, žinai. Ir bet aš jiems sakau, tai palaukit, sakau, bet tai įvyksta pokyčiai ir sieloj, ta prasme, mes juk žinom ir apie tai, ta prasme, dėl ko jis man. Tokį primetat visą laiką tokius kaip banalius atsakymus, žinai, tokias kaip vaikų darželis, kuo taigi vyksta pokyčiai. Jie sako, tai irgi yra evoliucijos dalis. Sakau, jiems yra smalsų įdomu, į ką visą tai gali mutuoti. Jo, kas gali būti, ta prasme, man rodo kaip to drugelio principą, kada reiškia, siela irgi gaunasi toksai kaip ta trauma, kaip noras išsinulinti, išsigryninti ir reiškia susisukti kaip į tą kokoną ir vėl kažką tais transformuotis, jo atsiregeneruoti. Ta prasme, jie supras, kaip pasakyti, ką beklausi, jie realiai viską apeliuoja į evoliuciją, jo, į tokią kaip ir visais lygmenimis. Ir tai, kas vyksta realiai va, su mūsų tais kaip ir kūnais, tai yra tipo kaip evoliucijos dalis, nu, žodžiu. Jie bejausmė jiems, ta, nu, kaip paskaitė, tai niekaip neliečia. Taip, jie vis tiek limitą deda, ar ne, nenori, kad mūsų galės visos atsibūstų, vis tiek amnėzė užkrauna. Nu, jie užkrauna tam tikrų aprecendalų mum. Suprantat, kad mums vis sunkiau sudėtingumo levelį, tai jau jie padaro, taigi ne mes čia savo užsidėjom durniai. Nu. Jau taip vargšai. Nu, vienu žodžiu, ne, neteisingas tas šio žaidimas ir tiek ir visu.
Man tai yra, na, kad labai kiekvienas iš tų mūsų... rezetų užsilieka mūsų toje pasąmonėje kažkaip. Jo, aš apie pasąmonę, kaip tik skanu. Norėjau sakyti. Ajo, visi tie, vat, kažkaip vat, matau, kad visi tie užsilikę mūsų, mes visi apie tai kažkaip vidui žinom, apie tos rezetus, apie tai, kaip kokiu momentu jie ateina ir... Ir tokios, žinai, kaip būna, kaip gazdinamus apie pasaulio pabaigas, tai mes iš naujo išgyvenam to rezeto, va, tą traumas kažkaip ir visi labai kažkaip bijom viduj. Drebulys toks eina per va, trečią čakrą, jau čia susispaudžia, toks drebina labai stipriai, baimė tokia didžiulė. Bet mus irgi kažkaip kelia į tą evoliucinį tokį kaip kitą lygmenį, va šito žinios. Dėl to, kad jeigu tu tikrai nenori, tu rasi būdą, kaip iš to išsisukti. Tai va, tie rezetai kažkaip pat pagal juos yra tai, kad tu vat, neieškai to būdo, kaip iš savęs išsirauti, jie nurizetina. Nu ir gal kitą kartą pavyks, žinai, kažkaip sugeneruot kažkokį tokį pasipriešinimą, bet tas rezetas gali būti sustabdytas, tik tai sakau, sugeneravus tas tikrasias galės viduje. Kitaip tiesiog net variantas toks, kad tiesiog kaip užeina tie vandenys, tiesiog kad tu net ore pakyli iš tos, vat, nenoro žūti, ar ten tiesiog kaip tas mozė, žinai, kaip rankom praskyti vandenį, toks kažkoks vat, netokius rodo vaizdus. O taip plius minus pagal žemės skaičiavimą, kada numatytas rezetas? Dabar, jeigu jau, pavyzdžiui, taip jau jie užfiksuotas, jie vis tiek ten tą laiko juostą pas juos į labai įvaigus metus. Kas plius minus, kad kas čia? Kokia probability galimybė? Bėjau nesakyt. Aš irgi matau. Nesakysiu. Matau irgi, bet jau nesakyt. Geriau nesakysiu. Aš geriau pasakysiu dar apie tą pasąmonę, kad kaip jie sako, žodžiu, jūs kaip čia esat nuvertinę tą bendros pasąmonės prasme. Sakė, tie kupolai, kurie buvo pas jūsų, kaip paskaiti, vis dedami, vis torinami, niekada nebuvo uždėti be jūsų sutikimo. Ir, žodžiu, mes turim daryti įtaką į tą pasamoninę dalį, tą bendros pasamonės tą dalį. Mes nesuvokiam, tiksliau sakant, kokią įtaką iš tikrųjų mūsų mąstymas jai daro. Ir jo, yra ta perspektyva, visada yra perspektyva. Kaip čia tų galimybių yra galybė, yra ta viena iš perspektyvų tokių, taip kad mes visiškai, kaip pasakyt, pakiltumėm kaip kūrėjai ir jie matytų mumis kaip lygiaverčius, nu, pavadinkim partnerius, sakykim, sandorių. Mhm. Tai čia dar labai daug kelnyčių prikakoti. Aišku, kad yra galimybė. Visos galimybės yra mergaitės, visos galimybės yra, jeigu mes įjungsim, bet jeigu mes vienas, nu, mūšį, vienas, nu, vienas mūšį, ne karys, nu, kaip vadinasi, mūšio laukia vienas, nu, ne karys, nu, pasąmonė taip ir veikia bendrą pasąmonę, nu, negali vienas, o dabar šviesos, ar mes čia penkios atsisėdusios, ar tenai 100 šviesuolių pasijungia, tą taip smarkiai suvirbuliuoti, tą ir, pažiūrėkit, kad aplink dedas, aš pati kartais išsigastu, sakau, nu, nejaugi tai baisu. Nu, nejaugi tai baisu. Nu, vienas iš jų atsakymų buvo man parodėm žmogus, kaip tarsi mano veidrodinį vaizdą parodo, žinai, žmogus su tom visom čakrom, su tais visais meridianais susikūrusiais. Ir toks pasirodė, kaip, žinai, susivėlusi, kokia buvo baisu, daug plaukų tokių, kaip išsitaršius. Ir aš sakau, kas čia yra. Jis sako, nusirbinėjimai energetiniai ir rodo, kad nu, faktiškai visų kūno, čia žinai, tas yra daugybinės tokios ir siūlai šlangos ir sako, va, jūsų pagrindinė užduotis šiandien dienai, kad pakiltumėte evoliucijos lygį, kaip nustraukti visus tos nusirbinėjimus, kad nebeduotumėte energijos. Sakau, bet dalį tai jūs pasiema, taip aišku, sako, jeigu jūs neturit būdo savo panaudotai, mes pasiemam, kas jūs, nu, kas jūs, ko jūs nesunaudoja tiesiog. Neinterferuoja, taip smagu. Jo, ką mes išmetam. Aha, mes patys daug išmetinėjom, bet kur.
jie šiaip neinterferuoja. Paskui tas tą energiją paskui prieš mus naudoja, čia grinai kaip mūsų tie politikai, žinai, daro tavo tos purvinus darbelius su mūsų finansais, tai va čia jie daro mūsų tą įkalinimą su mūsų pačiu energija. Taip. Jie savo nenaudoja. Taip, sakau. Vat įsivaizduoju. Tiesiog nutraukta tiekimą energetinį, aišku, čia lengva pasakyti. Ieškoti tiesiog būdo, kaip kuo daugiau nutraukto nusirbinėjimo, tada mūsų kaip kažkaip per dimensijas mes tada pradedam į viršų kilt, nes mes turim daugiau galios daugiau, perspektyvų daugiau. Energijos. Energijos tiesiog pasigerinti savo pačių egzistenciją. Tai mergaitės, tai apie kainą kalba dabar, žiūrėkit, kad mums reikia taupyti energiją arba susigražinti ją. Kiek kartų gėsų sakius? Taip. Energingas kūnas ką daro? Vat būtent skodžia per kitą dimensiją gali, atlikti gali daugiau dalykų fiziniai plotmiai, pasąmonė labiau užsiplečia, tos galios pradeda, ta manifestacija, ta materializacija vykdosi greičiau. Viskas, jeigu mes turime energetinę bombą, jeigu jos nėra, tai šakės. Pažiūrėkit, kiek dabar žmonių aplinkui. Nemėga, panikos priepoli, tas, anas, tas, drebu, bijo, visko bijom. Nu, tai kokia energija kalba? Santykiai, finansai, viskas, kūryba, ta prasme, viskas užsispaudžia. Viskas. Nieko tu nenori. Visio. Na, tai rodo dar truputėlį kitą variantą, kad, pavyzdžiui, sakykime, kaip yra su tais pačiu, tiesiog kaip pavyzdys, pavyzdžiui, mitingas, ar ne, žmonės susirinko, visi, kad ir su labai gera intencija, išmetė labai daug energijos ir išsiskirsti namo. Ta visa išmesta energija, kažkas susirinko. Bet jeigu mes norim, kad ta energija, ta mūsų gera intencija, reiškia, jinai turi pavirsti kūnu. Jeigu jinai pavirsta į materialų kažkokį tai dalyką, į tą, vadinkim, nusakau, kūną, tos energijos jos nebegali nusirpti, jinai gaunas kaip energetinis burbuliukas, suprantat? Tai reiškia, jeigu buvo mitingas, kad ir geros valios ir žmonės arba išrinkti atstovai ten, sakykim, su parašais, su kažkom, priėmė ten kokį nors, aš nežinau, kaip ten vadinasi iš tikrųjų, čia tiesiog atėjo toks pavyzdys, žodžiu. Okay. Ten, sakykim, kažkokį pasirašė dekretą, kažkokį susitarimą, kažkokį gal surinkti parašai, nežinau, tada visą tai gauna kūną, materiją apčiuopiamą, ta prasme, kuri nebeišsisklaido ori, į kurią ir reaguojama, pavadinkim. Visai kitaip. O kitu atveju, sakau, tai va tada jie, taip kaip sako, mes tik tais paleidžiam savo energiją, nesvarbu, kad jinai ir su gera intencija. Ir jie susirenka ją. O kreipės mes nemokam kanalizuoti tos energijos, kad jinai materializuotųsi materiją. Tai va čia dar reikia išmokti tą minties galę, suprantat, mergaitės. Kaip tu sakai, po gero to mitingo, kad tas, ta visa energija susikaupusi nekybotų viršui, kad interferentai susirinktų, o kad jinai šautų tiesiog į kosmosą ir materializuotų tai, ko mes susirinkom dėl šito mitingo. Ko mes norim iš tikrųjų, koks mūsų planas, kas, į kur turi įlysti tą materializaciją. Taip, jo, jeigu mes, pavyzdžiui, neuždeklaravom, nepadarėm punktų, tai vat viskas baigėsi tuom, kad valdžia pareiškia, kad mes esam pikti ir čia suprasva visokie sąmokslininkai ir dar visokie, ten, sakykime, mane. Reiškia, visi tie žmonės, jie ir kažkokie blogiečiai, anarchistai, norintis nuversti valdžią ir taip toliau. Jie perverčia, ta prasme, tą energiją, jie perverčia ją. Ir jie, sakykime, mane užrašė, jie padarė, jie sumaterializavo kaip neigiamą. Taip. Ir gaunas toks kaip bumerangas, kaip čia pasakytas energetinis. Įsivaizduoju. Jeigu tu kažką deklaruoji, ta prasme, ir kažkas yra apibriešta, iš valdžios negali to sakyti niekada, nes tai jau yra apibriešta, tai yra kažkoks konkretus tas vaisius darinys padarytas. Nu, žinokit, taip ir atrodo, nes jie mus tikrai laiko kvailiais, dėl to, kad kai tu sakai, tą energiją iššaunam bergždžiai ir rodo tai tamsioj pusė, taigi ten visada stovi ten kažkokios tai ragano šamanai, jie tas renginius dėl to ir daro, kad surinkti energiją, o mes darom, išsprogdinam tą, o jie paskui, kaip jūs sakot, surenka, transformuoja ir prieš mus atšauna atgal
tai iš mūsų tiesiog jaučiu, kaip juokiasi, nu, tikrai kaip kvaileliai atrodo, tokį gerą auksą tiesiog pažėrėm ir nuėjom, ja, supranti, patys tuščiom kišenėm, be nieko. Tai va, tai reikia, arba ten... savo gyvenimą turim. Visada duo tokias kažkokias kaip strėlytės, va, tai ne, bendrauti iš karto, kaip strėlytė turėti. Kaip taikytum į taikinį iš karto, o ne į orą kažkur. Jo, ne kažkokį brainstormingą, žinai, darytum, kažką bandysim rasti sprendimą, ne, tu jau eini su tam tikru, su tam tikra strėlytė, žinai. Ir... Tikslinga. Tada greičiau kažkaip ir kažkaip greičiau pasitraukė tą, tie interferentai juodi, tie visi traukėsi, bijo kažkaip tos strėlių mūsų labai. O mūsų fėja miega, aš nesupratau. Jo, beveik. Aš sako, aš jaučiu, kad tu miegi. Beveik, kas ten miega? Nes aš jį abudinu ir aš matau, kad jį miega. Nu, ta prasme, sakau, Giedrė, kur tu? Žiūriu, miega, Giedrė. Ilsisi. A, man kažkaip, nežinau, atrodo, neįdomu. Ta prasme, savo pasaulio nesusitvarkau, tai čia kažkaip, man nežinau. Ir miegu, na, žodžiu. Lagoji. Tai prašaudyk aplinkas tave mygdo tenai, kad tavo pasaulyje nesusitvarkiai. Ja, žodėjau sakyti, kad nusimk tą kupolą ir kviet kabiškių gaivaus oro. Aha. Kažkur užsisukai savo tam rate, žinai, nebematai plačiau, matyk plačiau kitus didesnius kažkokias tikslus. Statykis kažkokias perspektyvas, kurkis. Būtent, tai va čia tas pats energijos nukreipimas, mergaitės, lygiai taip pat. Analizuoji didelį paveikslą, tam dideliam paveiksle visada yra taškiukas, tas taškiukas esam mes. Suprantat? Jeigu to didelio paveikslo nematai, ar ne, ir tu jo netvarkai, nepieši, nekoreguoji, nededi jo pastangas, nededam energijos, tai tas taškiukas jau visiškai nebetenka prasmės. Jeigu tik tu tą taškiuką susikoncentruoji, tik tą taškiuką posėlini, didelio paveikslo neišpieši. Suprantat šitą momentą dabar, mergaitės? Ką reiškia globalinė hipnozė ir ką reiškia savo gyvenimo ėjimas, tvarkymasis įlendų hipnozę, tvarkau savo gyvenimą, nes aš turiu problemų. Mes visi turim problemų. Ir Giedrė, ir aš, ir šamanė, ir sirena, ir džindė. Nu, visi mes turim problemų. Lyg vieno, nėra nei vieno, kuris neturėtų problemas. Nėra nei vieno. Bet mergaitės, mes visos susidėjusios esam vienis. Suprantat? Mums reikia kartu piešti tą paveikslą. Telepatija, kai mes einam vat, grupėj ir, na, aišku, dar iš klausytojų prisideda, tai va to strėlytė, čia konkrečiai einam strėliuotis, va tą taip energiją, jau čia nešvaisto mes jos vėl, tai va už tai gaunasi labai stiprus efektas, bet čia reikia, nu, išmok daryti ne tik tai, bet telepatija, čia išmok tiesiog atmerktom akimtas strėlytės tokias daryti. Būtent. Visi, kurie klausosi, net negalvokit, kad va, nemoku pasinerti, kaip telepatės nueina. Nesvarbu, mėlėjai, jūs, vat, kaip sakė Sirena, atmerktom akim galit šaudyti strėlės, nes jūsų noras turi įti širdies, kokio jūs gyvenimo norit, ko jūs iš tikrųjų norit, kas jums trukdo ir kaip jūs, vat, gudriai galit išsisukti, beklausydami, praplėsdami savo pasąmonę, ieškodami išeičių. Tos išeitys gali tęsti ilgai ir 5 metus ir 10 metų ieškoti, kad dabar vat Giedrė sako, aš dabar savo problemų nesusitvarku gyvenimą, tai palauk, mes dar problemos iki 100 metų, jeigu gyvensim 80 metų, iki 80 metų reikės tvarkytis tas problemas. Suprantat, mergaitės? Ta prasme, čia visiems tie, kurie klauso. Čia, taip sakant, reiškia, sakykime, kur dabar nori dėkti ne tą programą mokykloje, tai reiškia, aš koncentruojuosi ne į tai, kad aš pykstu ant tos programos, kad kažkas, vat, kažkokie va blogiečiai čia nori dėkti programą ir ujujui, aš jiems grumuoju pirštų. Bet aš savo mintimis koncentruojuosi tai, kad aš saugau savo vaikus ir noriu, kad jų psichika būtų stabili ir sveika ir saugi. Taip. Tai yra mano tikslas. Ir tai mano ir konkretus siekimas šito. Nes jeigu aš koncentruojuosi tik tais į tos, kad
visiems pirštais pagrūmoti, reiškia, aš spjaudau savo energiją tiesiog į bet, nu, tiesiog šiaip į orą. Spjaudau. Jeigu ir taip atsitiktų, kad jie su ta programa integruotųsi į tas mokyklas, tai vat netgi tas tėvų sąmoningumas, pokalbiai namuose, viskas kaip skydas. Tiesiog, jokių šansų atrodo, jokių šansų. Aš mes, pažiūrėjus, su savo mergaitėm kalbam. Kalbėti, būtent, mokinti. Taip, mes aiškinam viską, pasakojam, diskutuojam. Jeigu būtų taip, jeigu taip, jei jinai, tai kaip čia ką čia, kaip čia viskas, jinai viską žino. Ir jau mergaitė turi informaciją iš tėvų, tą švarę kosminę informaciją. Nu, jis tenai jau supranta, kad yra falsifikatas. Taip, jau jų psichikos nebegali nulaužti, nes jis turi pagrindą. Jau vaikas turi pagrindą iš tėvų, bet kadangi mes niekada taip smarkiai nedėjom tokių pastangų, mesgi buvom numesti, niekas su manim pamokas darė, ašgi pati viską darydau. Mano mama, nei tėtis nebuvo atvertęs gyvenimą. Tai mes pačios kapsėmės, bet dabar jau nebe tas momentas. Va dabar reikia tėvam įdėti pastangą ir va apžiūrėti, apsaugoti dėl tos būtent pamokos, kad neįvyktų psichologinis lomas. Visiu. Taip, jo. Ir vaikai dabar yra drąsus, vaikai yra kitokie. Jie yra drąsus paklausti, yra drąsus nepatikti, drąsus savaip galvoti. Ir reikia patikti, kas man nepatinka. Teisingai. Tai va, mėtom burbuliukus, mergaitės, gerai, viskas, einam iš tų teną nunakių, tenai neapsimoka su jis iš viso net čia bendradarbiaut kalbėti. Aš be bedradabiausiai. Mes pasirodysim kitą laiką, pasirodysim vat, kitą kartą, vat, pažiūrėsim, kas įvyks. O jūs tenai spręskit, matuokit savo nesąmonės. Duodam bombikį ir išeinam iš tenai. Einam savų dabar žemiškų problemų spręsti. Gerai, mergaitė. Ką? Oi, negaliu. Oi. Nusileidom į savo bliūdą. Tai bliūdų. Nu, mėtot burbuliukų ir vat visi, kad suprasme iš tikrųjų, kad tai yra mūsų atsakomybė, aš ir sakiau. Tie, kurie moka suprasti ir žiūrėti į ateitį pasiekmes, kokios bus pasiekmes nuo šitos pamokos. Jeigu tos pasiekmes darosi liūdnos, tada man reikia čia ir dabar kažką keisti. Vadinas, man reikia vaikų integruoti teisiklingą informaciją. Taip, diskusijos, pokalbiai, klaust nuomonės, kaip tau atrodo. O kodėl tu taip galvoji? O kaip būtų, jeigu tai, nu viską, mes taip, pavyzdžiui, diskutuojam atvirai. Ir dabar aš jums dar pasakysiu vieną kabliuką. Aš pasakysiu tą kabliuką, ką jie naudoja. Kai LGBTistas atsakė solofanui, kad jūs visi čia išmirsit ir mes išliksim, tai dabar jūs vaikam ir pasakykit, jeigu vaikai nedurni, jeigu vaikų 15 metų, 16, jisgi žino, kaip atsiranda vaikas, kad atsiranda per mamą ir tėtį, tai reiškia per vyrišką ir moterišką giminę atsiranda vaikas, taip? Taip. Taip. Tai kokią ateitį turi LGBT, vyras su vyru negalės turėti vaikų, moteris su moteriu negalės turėti vaikų, tai kada, kokie vaikai jūs ateis, kaip pas tave ateis vaikai, jeigu tu tapsi moteris su moterim? Nu, davai sprendžiam rebusus. Žiūrim, kalbam, kad vaikas, o čia iš tikrųjų taip yra, čia taip nesigauna, taip nesigauna. Nu, vaikas visai kitaip peržiūrės šitą rebusą, suprantat? Pagal savo prizmę, o ne pagal jų iškrypelišką įkišimą. Liesti, daryti, viskas normalu, priimti visus santykius, išsioperuoti, nusipjauti, pasikeisti tas. Suprantat? Jūs vaikui visai kitaip ir statot šitą vat nenormalumą jų. Ir jie tada supranta, kad jiems ne visi namuose. Taip, šitiem. Aš čia kaip buvo, nu, mano mama bent jau taip, kaip aš maža būdau, kaip apie pedofilus man sakė, sako, yra tokių dėdžių negerų, kur ten saldainį duoda ir kviečia. Ir taip, nu, nepasitikėk niekur, nei kokiam svetimim dėdėm, ten nebendrauk žodžiu ir iškart mamai sakyk ir bėk pas mamą. Nu, tai ten kažkaip taip irgi pristatyt, kad, nu, ne visi žmonės yra geri mokykloje suaugę. Yra va tokių, kurie va gali pakenkti, nu kažkaip va taip, kaip tos pedofilus pristatyt, kažkaip vaikiško to proto supranti lygyje, kad ne viską da, kai žmonės šypsosi, jie yra geri ir taip toliau, žinai, tiesiog, va kažkaip va taip paruoštos vaikučius, kad jeigu jau taip nutiktų, kad tektų.
Nu, aš paskui mama sakys, tau paaiškinsiu tą ir na, ir nu, aišku, apie tą lytiškumą reikia kuo greičiau tada jau pasakoti tą jau tą natūralų, nes kai atsiras kitų, kurie papasakos, dėja, bet... Vat, jau pradėjai pasakoti, nesakyt, kad kopūstė atsiradomės, kad gandras atnešė, pabaigti, mes ne iš kopūsto atsiradom. Bet mes pristatom per žmogišką. Gal jau tokiam samoningumo lygiai, kur jau nebereiktų pasako apie kopūstų, žinai, su internetu, ten vaikai labai greit susigaudo, kaip ten kas vyksta, tiesiog. Tai va, taip kad, mėlėjai, atidarot savo visą kūrybingumą, atidarot savo visą budrumą, saugot vaikus vienu žodžiu ir stengiamės, va, mėtom burbuliukus visiems, kad kuo mažiau tos vaikų teisės tenai knystusi prie tos šeimos tenai. Ginam savo vaikus, tai yra mūsų ateitis, yra ir mūsų ateitis kitų reinkarnacijų mūsų vaikai. Suprantat, kaip mes esam visi susiję? Negalim būti kažkokie abejingi vaikų traumom. Kad kažkokie du iškrypę dėdai atsistoja politikoje ir jie pradės kraipyti visų, supranti, psichikas. Neleidžiam, jeigu jie tenai valdo tuos pinigus ir atsiprašant kažkokius tenai iš Europos Sąjungos programas visokie savo grūdą. Saugoti. Aš nukirtau tam drakonui galvą, žinok, tas man pradėjo erzinti. Man patinka, kaip būti ugnį. Būti ugnį. Nepatiko, ne? Mūsų visą. Ne, sakau, viskas, sakau, viso, gana, gana, sakau tau. Tau sakau, gana jau, tu viską pasakėjai, ką norėjai. Tai va. Dabar mano eilė, ne? Pasireiškia, kiek norėjai, dabar aš jau, aha. Gerai, gerai. Bet po galvos nukirpimo dar, žinai, šitą ir da, nu, kupranugario, žinai, masažo dar pratesk jam, žinai, kad abu galai neveiktų, tai vat, žinai. Išvečio lokošė, nes aš žinau, tau auks trys. Čia yra tos, kur vieną nukirti, žinai, atauga trys į vietą. Aš jį nuverčiu. Aš matau dabar, aš to, matai, juodai tą skylę, dabar visada ją matau kaip gyvo organizmą, jinai yra tokia, jo, jinai yra tokia juodo humoro mėgėja, tai mes taip su jie persimetam kokiam nors frazėm tokiam, žinai. Gerai. Ir aš ją prisitraukiu ir sakau, žiūrėk, va. Nem, nem. Sakau, tau dar vieną kasnelį, sakau, čia ugnį pūtė, sakau, kai šašlykas įsikėpė. Pasižiūrėk, sakau, man atrodo, paragauk. Koks kodis. Tai man, ar gaitės, dar, kaip gražiau kiaušinienė, sakau, šitas yra iš trijų kiaušinių, sakau, pažiūrėjau. Kiaušinienė. Nu, kur buvo tie trys kiaušiniai šitai? Na, na, na. Tie trys kiaušiniai, aha, gerai, gerai. Maitinam juodą skylę, mergaitės ir visi tie, kurie klausysis. Kiaušinienė su kumpiu gavosi. Bet tai gerai, čia tokia pusryčiai gerai. Angliškai tokia. Angliškai prieskai. Nu, labai gerai, mergaitės. Jo, pravalom ir tai. Pravalom ir valom juostas, išpurtom visą šitą bezabrazę, vienu žodžiu šitus demonus šnipšiančius ir žmonėm panikas keliančius žmonės, nu išmokit pūti, nu nebe, nu užeina panika, eikit kvėpuot Wim Hofą. Dings visos panikos. Energingai, junkit savo energiją, nu vis žinot, kad jūs esat batareika. Gaminkit savo energiją. Jo, nukreipkit savo mintis. Ne į paniką, o į tai, kad aš esu čia ir dabar, aš esu sveika, aš esu stipri, aš žinau, kas aš esu. Aš žinau, ką aš galiu dabar va, dėl savęs padaryti. Kas man, ką man dabar, ko aš dabar norėčiau, kaip sakai, lyst po dušu, gal prasibėgti. Gal tiesiog, gal jeigu naktis, gal tikrai, gal man reikia tiesiog eiti iš visi lietų pastovėti tą vėją, leisti vėjo tą stichiją mane išvalyti, lietui mane sulyti. Paskui palyst po karštų dušų prasikvepuoti, tiesiog pabūti čia dabar. Ta prasme, mes įeisim, tada bus tavas panikos priepolis, toks kaip man vidinis šauksmas, įeiti su savim, pabūti su savim, vidu šaukia, kad aš noriu, ta prasme, kad tu pagaliau mane išgirstum. Tai yra apie tai. Visim. O mes bandom jį nuspausti. Mes jį turim nenuspausti. Mes turim tiesiog, kaip sakai, įkvėpti plaučius oro. Ir tiesiog atsistoti faktų, faktas į faktą pats prieš save. Nieko aš nebijau. Nu, aš esu, nu, taip. Aš esu čia, viskas, visio. Ir aš imu į savo rankas, va, šitą visą
suprantat, budrumą ir tą valdymą, čia viskas priklauso nuo manęs. Jokie šitie kažkokie tai... Man patiko tokia viena iš tikrųjų mintis, kur čia nesinai išgirdau, kaip sako, ten tokia moteris, žinai, sako, žmonės, sak, bijo numirti nuo infarkto, nuo insulto. Nesako, aš nebijau numirti nei nuo infarkto, nei insulto, sako, aš bijau mirti demencijų ir Alzheimerį. Sako, čia baisi mirti, žinai. O visa kita, tai tie momentiniai, mes galvokim apie tai. O mes kreipkim savo mintis to, ko mes iš tikrųjų norim. Ir tai materializuokim. Eikim link to. Burbuliukus pamėtikit, mergaitės. Išvalom, kiek galima, tuos vyrus, mūsų ąžuolus vyrus, vat kas celofaną, vat remia visus tuos, kurie vat vienu žodžiu judina tą masę brūdną. Vis dėlto, nu, paprieštarauja, vis dėlto patrūkdo, patrolina, biški, duokim jiem dar jėgų daugiau, kad jie nebijotų, kad vat jie eitų toliau į priekį, kad nepasiduotų. Nu, mums tiesiog reikia frontą irgi šviesos laikyti. Mes juos palaikom energetiškai, jie fiziškai eina ir važiuojam tada visi toliau į priekį. Dėkuojam visiems, kurie sudalyvavo. Pasirodė, kaip kokie, žinai, ant žirgų, kai vyrai senoviai tokie su vėliavom iškelti, tokie kaip joja per Lietuvą, tokie kaip jėga, tokie kaip stumė, kaip buldozeris eina. Davai tą jėgą, vėl būdinam, žadinam, protėviai, druidai visi. Saugom savo žemės, miškus, savo šaknis, vaikus, savo naują generaciją, o tiem, kam nepatinka, gali išsikelti ten tiesiai į Briuselį, gali apsigyventi Belgijoje tenai, gali laižyti, supranti, padus ten tiem visiem ir gali ten sėdėti savo. Užtenka kenkti. Kitką pagalvo nesakysi. Laidu tenai. Aš tiesiog prisimenėjau, kaip lietuviai kovėsi prieš bažnyčios įvedimą, tai vat atrodo, kaip mes turim atgal atsukę, vat tie pedikai man su tais bažnyčios, tais ėjėjais, žinai, į mūsų šalį, kažką tai tokio bendro turi, atrodo, vat turim atsukti įvykius atbulinę tvarką ir vėl iš naujo nubrėž sieną. Kad taip, nebelystumėt leidžiam, su savo tom mat, sistemom visom pedikinėm, tom sakykim. Būtent. Rusiniam tiesiog, demoniniam. Mes nebraunam sistemos, kad mes už šeimą. Šeima, mama, tėtis ir vaikai. Va čia ir seneliai, va čia mūsų šeima. Kodėl mes nebraunam tada savų? Kodėl mes savų netiesiam programėlių, nedėstom? Kas yra tikra šeima? Kodėl tokių pamokėlių nėra, kas yra tikra šeima? O kur dabar dingo šitie pedagogai apie tikrą šeimą pasakot? Kas iš tikrųjų yra šeima? Tai dėstėsi apie tikrą šeimą, tai tada lietuvių labai daug gims, tai ką tu? Kaip tada, kur žydai gyvent tada, o tai... Prasmenu, ką tu išneki? Duodam, mergaitės, duodam tų kartų šviesos. Čia tik pati šeima apie tai turi šnekėti, apie šitus dalykus, tą pagrindą padaryti, viskas. Aš tai, pažiūrėjau, net nematau, kad mokykloje kažkokį ten padarytų. Jeigu tu šeimoji, tu pastatysi tuos pamatus, paruoši tuos vaikus, nu ten niekas tą mokyklą, nu ne, nieko nepadarys. Nu, tai būtent. Tai va. O ką daryti, kai tėvai neprabūdė, o vaikai supranti krištolinį gimstą, tai ką tas sakys tėvam? Tai jiems vėl traumą tas darba volikai, kur numeta viską mokykloje. Vaikų tu suprantat, mergaitės? Senų laikų visos mūsų istorijos mums buvo kas? Alkoholikai, darbo volikai tėvai arba skurdas. Šių laikų trauma, va šitų vaikų čia bus. Neprabūdė tėvai. Suprantat? Ir vaikučiai, kas tada, vat, ir tada juos kreipia ir LGBT, ir ten plėšo, ir ten vėto, ir ten mėto. Ir viskas psichika išardyta. O kieno kaltė buvo? Čia visas uždaras ratas, žinai, Inga, gaunasi. Nu. Turtai, pinigai, paskolos, užsisukę savose ratuose, jie pergyvena dėl tų, žinai, kaip čia ką, kaip čia išgyvent. Tu kasi tam rate, tie vaikai tokiu šone lieka, tada kam viso to reikia, aš nesuprantu. Nu va.
Tada ir labai daug šeimų taip gyvena, tai aš stebiu ir mūsų klasės tėvus, ir nu, daugelis taip gyvena. Taip. Gaila. Burbuliukus mėtame. Šaudom, prašaudom burbuliukus, kad kuo daugiau atsibūstų žmonių, tada atsijunginėjam nuo visų pasąmonių, padėkojam visiems druidam, orionam, dalyviam, visiems šviesos kariam, kas dalyvavo šitoj hipnozijai, kas valia aplinką. Mm. Atsijunginėjam, mergaitės. Mm.